Asmeninio archyvo paslauga leidžia ne tik žiūrėti mėgstamas programas, bet ir jas sustabdyti, kai reikia pasigaminti arbatėlės ar atsukti į pradžią, kai nespėjate laiku įsijungti televizoriaus. Jums te reikės susikurti asmeninį iki 14 dienų programų archyvą. Tam būtina jį suaktyvinti. Norėdami suaktyvinti asmeninį archyvą, turite atverti meniu juostą, paspaudus Home mygtuką ir pasirinkti funkciją Archyvas arba EPG mygtuką nuotolinio valdymo pulte. Išsirinkus konkretų kanalą bei susiradus bet kurią laidą ar filmą, turite paspausti mygtuką OK. Tuomet atsiras galimybė pasirinkti funkciją Pradėti įrašymą ir tada spausti OK. Kad kanalo archyvas yra kaupiamas, jums parodys prie kanalo atsiradęs laikroduko simbolis. Nuo šio momento jūs pradedate kaupti savo asmeninį kanalo archyvą, kurį sukaupsite per 14 dienų. LRT HD programos 14 dienų archyvas jau bus pasiekiamas jums, dar nepradėjus įrašymo funkcijos. Šie nustatymai išimtinai yra padaryti tik šiam kanalui, kad jūs galėtumėte išbandyti, kaip veikia archyvo paslauga, dar nepradėjus kaupti jūsų asmeninio archyvo. Dabar jau galite naudotis archyvu. Paspaudę piktogramą Archyvas, kairėje pusėje išvysite kanalų sąrašą, o dešinėje matysite konkrečios programos, laidų, filmų ir panašiai, rodymo laiką. Pageidaudami atsukti norimą programą, turite pasirinkti kanalą iš kairėje pusėje esančio sąrašo. Viduryje lango pasirinkti norimą to kanalo programą ir spausti OK mygtuką pultelyje. Norėdami pasirinkti, kurios dienos programą norite žiūrėti, tai galite pamatyti dešinėje ekrano dalyje rodomoje informacijoje. Atsukti prasukti galite su pagrindinėmis pultelio viduryje esančiomis rodyklėmis, kuriomis pasirenkama kryptis arba spalvotais mygtukais nuotolinio valdymo pultelyje, pažymėtais raudona, žalia, geltona bei mėlyna spalvomis. Pasirinkę geltoną ir mėlyną, prasukti į priekį ar atgal galėsite kur kas greičiau, 10 minučių intervalu, nei su raudona bei žalės spalva pažymėtais mygtukais, kurie prasuka sekundžių tikslumu. Raudonas ir žalias mygtukas yra tinkami, kai prasukti pageidaujate mažais intervalais.